Mindaugai, kaip vertini savo pasirodymą? Šiek tiek esu nusivylęs, tikėjausi geriau, bet padariau sezoną geriausią rezultatą, tad manau, kad pusė bėdos visai. Aišku, tikėjausi geriau, bet šiek tiek klaidų padariau. Tikrai, žiūrėsim, kaip seksis. Pats savęs to klausiu. Tikrai kažkaip norisi jau pagerinti, nežinau, galbūt greitų metų. Kodėl nepavyksta vis grįžimis už tos 49 sekundžių ribos? Nežinau, užburtas laikas. Kažkaip, tai tik viena mano svajonė padaryti iš 49, tad nežinau. Tiesiog laukti treniruotis ir tikėtis, kad padarysi kažkada. Tai tiek.